Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, gyvi, brangų žiūrovai. Pirmadienis ir ilgoji pertrauko vėl eteryje. Šiandien su Rolandu turime aptarti daug temų. Rėmėjo dalyje kalbėsime apie jūsų klausimus, kuriuos uždavėt, mes juos atsakysim. Tikrai yra įdomių klausimų. Reikia turbūt vėl priminti, kad jeigu žiūrit, tai tapkit rėmėjais, 1, 2, 3 eurai turit turinio visą mėnesį, tai jeigu žiūrit nemokamą, tai nu, nepatingėkit tapti ir mokamos dalies nariais mūsų. Taip pat, aišku, priminsim, kad laikas, subscribe'as irgi labai laukiamas, labai pagidavimas, labai norimas, taip įvertinat mūsų darbą ir užprenumeravę kanalą, matot, kada mes paleidžiame epizodus ir viskas, viską turit. Tai ką, savaitgalis buvo toks, krepšinio prasme, nieko labai įdomaus, bet trenerio atleidimo vajus buvo labai geras. Ir geras ta prasme, kad įdomu žiūrovam, tik turbūt patiem treneriam ne. Galima apie visus ir pasikalbėti. Eurolygoje du atleisti treneriai, vienas beveik atleistas, Nenadas Čanakas neteko darbo Europos taurėje. T.J. Parkeris, pats pirmasis atleistas, Villarbano Asvelis, brolis pakelė ranką prieš brolį. Galim taip pasakyti, atleido T.J. Parkerį, turbūt tą dalyką reikėjo daryti dar vasarą. Eilę kartų mes esam kalbėję, kad T.J. Parkeris buvo blogiausias Eurolygos treneris, ne tik akies teste, ne tik strategijos teste, bet ir pagal skaičius, tarkim, Synergy, pasižiūri taškai po minučių per traukėlį ir panašiai, kur yra skaičiuojami trenerių indėlis, tai buvo Svelis vienas prasčiausių. Ir paskutinis toks akmo buvo tai, kad Asvelis 3 milijonais padidino savo kepurę žaidėjo atlyginimams, bet rezultatas toks pats, nieks nepasikeitė, nieks nepagerėjo. Dar Stambulė bandė priešintis, du kelnius pirmavo prieš Fenerbahčią, atrodė, kad dar Parkeris gali saugoti savo postą, bet neteko darbo, pralaimėjimas 86-101 ir T.J. Parkerio nebeliko. Rolandai, T.J. Parkeris tau patiko ar viskas dėsninga? Man patiko ar nepatiko, asmeniškai jo nepažįstu. Nu, bet kaip žaidė. Manau, kad šitas atleidimas turėjo būti, tu paminėjai, tarp sezone, aš galvoju, kad tas atleidimas turėjo būti praėjusį sezoną, gal sezoną net vidury, nes matėm ir Eurolygoje, ir taip pat ir Prancūzijos čempionate. Titulas neiškovotas, dominuojanti Monako jėga, plus Paryžiaus komanda, nauja, kuri dabar veržiasi turbūt ir kalbos yra užkuliuose, kad čiut ne kažkokias garantijas. Turi žodinį susitarimą. Taip, kad spaudimas Asveliui yra padidėjęs, plus mes puikiai irgi žinom dėl Parkerio akcijų išpirkimo, ten istorija su turbūt generalinis remėjas tenais. Taip, ten generalinis remėjas, taip, bet neleido to padaryti fanai. Tai visa šita susidėjo į vieną ir kad čia brolis, aš nemanau, kad čia brolis, paprasčiausiai turbūt bus rastas kažkokios kitos pozicijos, galbūt ir tam pačiam Asvel klube. Tai yra ten sporto direktorius gali būti. Taip, ir šitas atleidimas galbūt ne tik, kad Eurolygoje 0-4, nes daug kas ir tikėjosi, ir jų rungtynės, kurias jie pralaimėjo Eurolygoje, nu, tai sakykime, nu, dar tikėtina, bet prieš Serveną Zvezdą, pralaimėtos rungtynės prieš Partizaną, prieš Anadolu Efes. Sakyčiau, daugiausiai įtakos turėjo Prancūzijos lygoje būsavimas. Kaip tik Nanterė pralaimėjo praeitą savaitgalį. Šį savaitgalį jau laimėjo prieš Ruaną jau, bet T.J. Parkerio. Tai 5-3, atrodo, rekordas yra pas juos. 5 pergalės, 3 pralaimėjimai, kur dalintės turbūt 7, kelintą jie ten vietą Prancūzijos čempionate. Taip, pat. Taip, 7. 7 yra. Ir turbūt daug ten sulaukta visokių klausimų ir kad trenerių pasikeitimai paprasčiausiai buvo gal net per ilgai laukta. Ir jeigu tie pasikeitimai būtų buvę dar tavo paminėtų laikotarpį tarp sezonį, galbūt ir komplektacija būtų visai kitokia ir matom, kad Paryžiaus komanda sustiprėjusi, Monakas iš vis yra, kaip ir minėjau, dominuojanti jėga. Taip, kad jeigu Asvelis nori išlaikyti pozicijas, bent jau galvoti apie finalus, nu, Eurolygoje, tu turi menį Prancūzijos čempionatė, o Eurolygoje
nu, kažkokių tai ten vilčių dėti, kad jie įkrintamasias net užsikabintų. Mes ir prieš sezoną Eurolygos kalbėjom, kad tai bus vieni iš outsiderių. Ir kas pakeis T.J. Parkerį, tai Donatas Urbonas praeitą savaitę iš basket.com skelbė, kad Gordonas Herbertas, tai gali būti Vokietijos rinktinės treneris, kol kas tuo įmų nėra. Kuris yra dirbęs Prancūzijoje. Prancūzijoje taip yra dirbęs Prancūzijoje. Pauartes Olan Bernė, Paryžiaus Racingas. Labai seniai tai buvo, 2004-2006-2007, yra dirbęs taip, bet turbūt tokioje situacijoje, kai komanda yra tokia veteraniška, vyriausia Eurolygos komanda ir tas trenerių keitimas, aš nežinau, Gordono Herberto vietoje, jeigu krepšinio federacija Vokietijos jam neleidžia eiti į Eurolygos klubą, o jis priimtos vėl šitą pasiūlymą, tai nežinau, man geriau Vokietijos rinktinį šiuo metu likti, negu eiti SVL. Aš nežinau, ką tu gali su SVL nuveikti. Eurolygoje vargu su šita sudėtim, Prancūzijos čempionatė irgi labai sudėtinga, ir Monakas yra, ir tas pats Paryžius. Tai nežinau, pažiūrėsim, ką pasamdys SVL. Kitas įdomus atleidimas yra, man buvo netikėta iš tikrųjų, Duško Ivanovičius palieka ir vienas Vesdar, jau jį keičia Juanis Vairopolus. Akivaizdu, jeigu per parą yra naujas treneris paskelbiamas, tai turbūt jau kažkokios kalbos buvo anksčiau. Per vieną dieną su Juanis Vairopolus susitarti yra pakankamai sudėtinga. Žinau, kad šis treneris turi labai daug pagidavimo, vasaris turėjo pasiūlymų ir iš Anadolu Efes, bet jam neįtiko vieni ir kiti aspektai. Tai realiai su Vairopolu buvo kalbėta turbūt dar prieš tos rungtynės. Tarkim, jeigu su Osveliu mes kalbam, kad logiškas atleidimas, mano galva keisti Duško šiuo metu dar yra gerokai per anksti po keturių turų. Pirmam turė sutriuškintas Osvelis, okei, antram turė pralaimėta Žalgiriui, pralaimėta kaip. Išvykoje, kada taip, pirmavo. Taip, jie pirmavo, viskas buvo gerai, ten jeigu ne Arno Butkevičius dėjimas, vėl nežino, kaip būtų pasibaigę. 6 taškais pralaimėti Monakoj, nežinau, yra tragedija, ir 6 taškais pralaimėti Virtusų išvykoj, manau, irgi nėra tragedija. Realiai yra 3 pralaimėjimai po 2 po 6 taškus, 1 5. Ir abu 2 išvykoj pralaimėjimai, tai man toksai įimas labai skubotas. Man atrodo, čia kažkiek siejasi su tuo, kad šią savaitę Cervena žaidžia su Partizanu Eurolygoje. Eurolygoje su Partizanu ir Adrios lygoje. O, kaip sutapo, geras, jo, jo. 23 ir 26. Tai blemba, nežinau, man kažkaip pakankamai skubotai. Taip, kad Duško yra tas treneris, kur užknisa per antrą sezoną, mes seniai esam girdėję, kad jisai tas treneris, kur, nu, žinai, sakai, kad ai, nereikia nusibodojo treniruotis, jo gal reiklumas kažkoks, bet iš esmės tai man tai kažkiek skubotas tas sprendimas ir aš sakyčiau, kad dar reikėjo palaukti. 30 dieną žais Partizanas ir vienas Zvezda, taip. 30, jo, taip, 26 dieną. Ir 30. Taip, po savaitės lygiai, kitą pirmadienį. Tai va, tai nežinau, kažkaip ar tu man pritarsi, kad per anksti. Tikrai, kad per anksti, jeigu imant iš klubo vadybos pusės, tai tada tu palauk šitų 2 rungtynių, taip, taip. Vadinamo to derbio. Ir jeigu matai, kad 2-0, sakykim, į minusą, tai tada padaryk tos keitimus. Dabar ir naujam treneriui įmest į tokią ugnį, nežinau, sąlygos, tu nežinau, kokiom sąlygom turėjo sutikti Janis, kad jis ateitų su į tokį, sakykim, į tokią ugnį, nes ir Eurolygoje po to seka Barcelona, Feneris, Olympiakosas. Nu, kaip pasakyti, tikrai nelaukia kažkas tai Alba, ten nežinau, kas ten dar iš silpniau žaidžiančių komandų. Bet, nu, toks įdomus keitimas ir tikrai nesavalaikis keitimas. Ir šiaip Juanis Vairopolas, tarkim, yra labiau tokio griežtesnio žaidimo šalininkas. Mes kalbam, Cervena Zvezda yra tokia ispaniška komanda, į polimą orientuota. Dabar. Jeigu imtumėm ankstesnį Duško, ką mes ir minėjom, kai jis buvo tau ceramikoje, vadinamoj Baskonijos komandai, tai tikrai buvo pakankamai didelis, no, despotas, pavadinkim taip, ir griežtas. Dabar tikrai treneris yra padaręs evoliuciją, turbūt palyginus su savo propaguojamu stiliumi anksčiau. Dabar, vat, ką ir minėjai, tai ispaniško tokio tipo laisvo žaidimas, ir atakų daug, ir sakau, paminėti tavo išvardinti rezultatai, jeigu būtų
išvykoje prieš Žalgirį laimėjo, aišku, jeigu būtų, būtų. Lygiai taip pat namie prieš Monaką, tai apie atleidimus niekas nekalbėtų, bet tikrai šitas atleidimas yra ankstokas. Ir apie Sviropolą kalbant, tai buvo ten ir klausimų, kaip galvojat, kaip keisis Roko Giedraičio rolė, nes... Aišku, Jono Kazlausko mokinys. Taip, ir kaip keisis. Rokas Giedraitis geras žaidėjas. Ir geras žaidėjas randa vietą pas bet kurį trenerį, man atrodo. Ir svarbiausia, kad nepastatytų jo kampe ir nelieptų laukti metimo. Nes Rokas yra žaidėjas, kur taip, gerai meta tritaškius, bet į kritimai, visi energija, bėgimai, tai yra jo arkliukas. Tai aš nemanau, kad Joanis Vairopolas atėjo, sakys, ne, Rokai, tu stok į kampą. Ir dabar lauksi kažko. Nu, jeigu žaidėjo stiprybė yra įkirtimai ir visa ta energija, gal nebežais Rokas Giedraitis po 30 minučių, gal? Gal 30 minučių nebežais ir Janis, galvoju, ką bandys užakcentuoti, tai gynyba, kur tikrai pakankamai... Bet nėra kam gintis ten. Apie ką mes kalbam? Tai čia žaidėjai parinkti, sudėtis parinkta yra tokia, nežinau, kas komplektavo, ar Duško komplektavo, ar kartu su sporto direktorium, su valdžia klubo, bet tarptų žaidėjų, kurie galėtų gintis, nu, Neipiras, jis nu, nėra gynybinio plano žaidėjas. Toliau Milošas, Jago dos Santosas, Nedovičius, tas pats Giedraitis. Giedraitis, taip. Taubi, kuris taip, irgi nepasižymė. Nu tai apie ką mes kalbam? Jūs susikomplektuojat komandą ir dabar pakeisi trenerį ir jie pradės gintis. Nu, nemanau, kad jie pradės gintis. Taip. Žinai, ir man netgi, man pavyzdžiui, Cervenas Vesda su Duško būtų favoritė laimėta abu mačius prieš Partizaną. Partizanas manis netikina toli gražu, jie turi problemų po krepšių pirmiausia. Aišku, Cervena ten neturi didelių svertų, jau viskas anginėjų. Bet man nežinau, man irgi labai keistas atsiejimas. Joanis Vairopolas grįžta į Eurolygą, smagu, pastarį kartais dirbo Makabi komandoje, atsimenam, ir geras treneris, bet prisiema tokią atsakomybę, ojojoj. Viena ausim girdėjau, nežinau, čia buvo serbų šlapės sapnas, ar čia iš tikrųjų, bet sakė, kad Šaro irgi buvo skambinta. Tai nežinau, skambinta Šarui, Šaro agentų ar kam, bet turbūt tik tai, nu nežinau, Šaras netoks kvailas, kad perimtų Cervena Zvezdą, kaip bebūtų. Visiškai ne jo stiliaus komanda, visiškai ne jo dirvonai. Tai Šarūnas eis ten, kuris kontroliuos totaliai visą klubą, kur kontroliuos... Bent jau mes taip galvojam. Mes taip bent jau galvojam, bet pagal tos, sakykim, jeigu Žalgirį mes viską tai suprantam ir su Šarūno Jasikevičiaus ateimu ir tas pakilimas yra siejamas ir krūva nuostabių rezultatų, bet lygiai taip pat su ta pačia Barcelona, kur buvo aibė atsikratyta nereikalingų žaidėjų, buvo leista pasirašyti, sakykim, to žaidėjus, kurios norėjo Šarūnas Jasikevičius. Čia dabar visi euforijoje, kai Barcelona puikiai žaidžia, viskas tvarkoja, tegul ir žaidžia. Bet ilgoj distancijai mes pamatysim, kaip seksis Barcelonai po Jasikevičiaus. Ir čia nėra ankstyviausi atleidimai Eurolygos istorijoje. Priminkim, kad Ilija Zurasas prarado darbą dar anksčiau. Martinas Šileris buvo atleistas spalio 8 dieną 21 metų, tai dar Duško ir Parkerio yra kur pasitemti. Ir čia dabar jau jokaujama, kad jau Duško gali pirkti bilietus į Vitoriją keliauti. Taip jau jokaujama, kadangi Juanas Peñaroya greičiausiai praras savo darbą. Dar vienas pralaimėjimas jau šį kartą Malagos Unikahai. Visiška demoralizacija rungtynėse su Žalgiriu. Kaip ir sakė pas treneris, komanda negali būti demoralizuota po 4 turų Eurolygoje, akivaizdu. Taip. Ir šitie visi, nežinau, Peñarojos atleidimas yra dar, aišku, rinkoje trenerių. Pažiūrėsim, gal Sergio Skariolo, mano, būtų pirmasis šaukinys, ne Duško Ivanovičius. Manau, kad Skariolo, aišku, vėlgi, Skariolo yra tokio komandinio žaidimo tipažas, Baskonė komandinių žaidimų, ar gali žaisti komandinių žaidimą, turint Markuso Howardo komandoje. Čia jau didelis klausimas. Bet aš manau, kad Skariolo yra vienas pirmų tų turbūt tikslų, ką galėtų pasiimti Baskonė. Nu, blemba, jokinga atrodo, jeigu vėl Duško pasiimtų, ne? Būtų keista, nes vėl komanda su ypač praėjusiais metais, ypač žaidžiant namie, uraganinis polimas, ten kamulio judėjimas, greitos atakos, bet ten didžiausia problema vėl – gynyba. Gynyba. Žalgiris. Bet ir sudėtis silpna, sakyk, ką nori. Sudėtis tikrai yra silpnesnė nei praėjusią sezoną. Tikrai to pačio Roko Giedraičio netektis, Thompsonas, kuris paliko, kuris tikrai kontroliavo ir
daugelį rungtynių vadžias laikydavo savo rankose ir buvo tikrai aikštės antras treneris, generolas, pavadinkim taip. Tai mano manimu, kad reikėtų tenais pakeitimų ir sudėti. Ir pastarį kartą Duško buvo atleistas po 3-6 Eurolygoj. Duško Baskonį Vitorijoje dirbo 2000-aisiais atvyko, tada grįžo 2008-aisiais ir dar kartelė 2019-aisiais. Tai jeigu šį kartą grįžtų, būtų jau ketvirtas kartas. 19-aisiais grįžęs laimėjo, man atrodo, Ispanijos čempionatą. Taip, tada per tą COVID-ą. Taip. Tai va, tai nežinau, man juokingai atrodytų 66 Duško tavo spėjimas grįž dar į Eurolygą ar jau nebe? Gal ne šį sezoną. Ne, šį ne, bet ateityje manai, kad dar manau, bus tam miksai. Manau, kad gal dar tarp to sąrašo trenerių, kodėlgi ne. Aš galvoju, kad dar irgi gali būti, o gal tas pats Asvelis sugalvos, vat sakys, žiūrėk, turim patyrusį trenerį, gal kažką įspaužinai. Aš galvoju, kad tai gali būti tos treneris, kur kažkada sezono vidury bus pasikviestas kaip gaisrininkas. Kaip Žalgiris Jūrės Dotsą kvietė su gesinimo žarna. Taip, manau, kad ir Duško turės atvykti visą brigadą irgi su ta statinė, žinai, kur vandenį veža ir panašiai. Tai reiškia, Eurolygoje du treneriai neteko darbo, vienas yra per plauko nuo darbo netekimo ir gal jau kokį šiandien vakare bus, ar gal kai mes įrašinėjom podcastą bus, tai visko gali būti labai įdomu. Tada dar klausimas, tu paminėjai, kad tik vienas yra per plauką, aš tai galvoju, kad nu, kiek kantrybės turės Berlyno Alba. Bet jie patenkinti. Jie patenkinti. Jie žiūri Vokietijos čempionatą. Okay. Tai žinai, tai ten Izraelis Gonzalesas, manau, kad pakankamai saugus, nebent jau ten būtų visiška tragedija, žinai. Alba savo rogėse, nu ką, pralaimėjimas gerai Bayernui, tada 5 Baskoniai, 11 Virtusui, 11 Monakui išvykoj. Žinai, tokia didelės tragedijos kaip ir nėra, ar ne? Tai taip pergalių nėra, bet Alba visai, kad žiūri vietinį frontą, jiem tas svarbiausia Eurolygoje padalyvauti. Sportinių principų, žinai, padalyvauti. Bet žiūrėk, Vokietijos čempionate jie pralaimėjo Ulmui. Vokietijos Eurolygos derbį Bayernui pralaimėjo. Tai kažkokie signalai vis tiek yra. Tai jau praeitą sezoną pralaimėjo irgi Ulmui ketvirtfinalį. Taip, bet nu, nemanau, kad Berlyno komanda vis tiek turi kažkokių ambicijų, ne tik gal Vokietijos čempionatė, tebūnė ir toj pačioje Eurolygoje, nu, iš panašu, dugno, kad neturi, iš dugno bent jau bandyti. Panašu, kad neturi, žinok. Tai nebent pasipiltų pralaimėjimą vietiniam fronte. Dar vienas atleidimas, pirmadienio rytą, Nenadas Čanakas netenka darbo Ankaros Turk Telekom klube. Ir čia vėlgi istorija tokia, šiek tiek panaši Lietkabelio istorija, tarkim, jeigu taip žiūrėti paraleliai. Lietkabelis ir Turk Telekomas turi po 1-2 ir abu klubai šį savaitgalį pralaimėjo 20 taškų skirtumą, Lietkabelis 21, čia 20 čempionų lygos klubom. Tai vat Turk Telekomas 80-100 pralaimėjo Zmiro Pinar Karšijakui komandai. Kuri tikrai yra stipri komanda. Taip, yra nebloga komanda. Taip. Bet Čanakui rodomos durys, vėlgi, per anksti. Labai gaila Nenado Čanako, labai toks, nežinau, žmogus ilgus metus dirbo Lietkabelį, buvo čia patenkintas, jautėsi saugiai, išvažiavo į kitą klubą ir darbo netenka spalio 23 dieną, sužaidus 4 turus Turkijoje ir 3 turus Europos taurėje. Po 7 rungtynių netenka darbo oficialių. Taip, pasirengime klubas atrodė komanda prastai, nieko negali laimėti. Turkijos lygoje porą pergalių ten sunkiai pasiekti. Europos taurėje turbūt. Bet Europos taurėje prieš ką pralaimėta? Prieš Salonikų Aris. Ir Salonikų Aris. Prieš taip. Du vadinamus tokius, bent jau prognozuojamus, outsiderius savo grupiai. Aš minėjau, kad Klužo komanda šiemet gali padaryti kažkokį tai surpriziukų. Padarė, va, žinai, bet, žinai, didžiausia problema yra tai, kad aš dar vakarą pasižiūrėjau, šiandien tiksliau ryte spėjau pasižiūrėti iškarpas su Pinar Karšijaka. Problemas tos pačios, kaip ir pirmam turė su Klužo. Tiesiog legionieriai nežaidžia Čanako sistemos. Nu, tiesiog jie nežaidžia tos sistemos. Bardakas ir viskas, tiesiog, nu, nėra. Tai čia jau turbūt ir trenerio kaltė, kad ir kaip mes bemylim Nenadą Čanaką, kad ir kaip mes galim galvoti, ar Turk Telekomo vadovai pakvaišė, pašėlė ar kažkas.
Bet, nu, nežaidžia krepšinio to komanda, neįsireikalauja treneris. Nusipirko tuos legionierius, Tyronas Volsas, puikus žaidėjas, Jalenas Adamsas, Stevenas Inochas, Jamesas Palmeris. Kad žaidėjų komplektaciją mes net giriam. Taip. Kad sukomplektuojasi čia Turk Telekomas pakankamai neblogai. Jie pasiėmė du eurolyginius žaidėjus. Taip. Ir du Eurocupo žaidėjus ir pasiėmė Markisą McDuffy, kuris tikrai kietas žaidėjas iš Prancūzijos lygos. Atrodė, kad viskas labai logiška, sudėliota penki legionieriai, tada turkai yra pagalbiniai žaidėjai, bet nieks nežaidžia Čanako sistemos, visiškai neprilipo ir tas atleidimas toksai, na toksai kaip ir, žinot, klubo vadovai viską mato arčiau negu mes. Tai jeigu yra atliekami atleidimai, tas pats turbūt ir Duško atveju, gal kažkoks yra netikėjimas komandos viduje, gal dar kažkas, tai čia yra daug tokių aplinkybių, kur turbūt ne vien sausas rezultatas aikštelė. Gerai, tai pakalbėsiu gindamas treneris. Nu, ar treneris gali, sakykim, po mėnesio, po dviejų nuo sezono pradžios, tai reikia vis tiek laiko. Tai aišku, kai kas gali pasakyti laiko. Jeigu rezultatų nėra, tai ten ir sezoną galima tai palaidoti, bet nu, nežinau, reikia kažkiek tikėti, reikia, palauk, kuris šiai žaidėjų, Jamesas, ne, buvo po kurio trenerio atleidimo idėja žinutė, kad Europoje nėra kantrybės. Jo, liktai Michael James. Michael James, Twitter'į, X, kaip čia dabar. Tai... Nu, žinai, Twitter'is buvo ir bus tas X'as čia, žinai. Bet dar viena aplinkybė turbūt, kad Turk Telekomas praeitą sezoną labai gerai atrodė ir Demo Džano treniruojamas. Tai Čanakas atėjo į didelius batus, lygiai taip pat kaip Roberto Štelmacheris atėjo jo batus, čia toks viskas susisėja. Ir aišku, dabar visi reikia chorų, kad Čanakas arba Lietkabelį, arba į Vilniaus Vuls. Turbūt labai logiška, ar ne? Nes Vuls tai iš karto norėčiau pasakyti, kad Vuls tikrai būtų jau cirkas, jeigu čia va taip pat tokie būtų. Žinai, nu, tokie okay. Keitimai dabar, emociniai, prie ko čia keisti? Ne, tai mes nekalbam, žinai, dabar. Ne? Tarkim, dabar ten yra žmonių, kurie atleidinėja Kemzūrą, bet šiuo metu Kemzūrą nieko nepralaimėjo, už ką jį reiktų atleisti. LKL startas 5-1, pralaimėta vieninteliam Lietkabeliui po dviejų pratesimų, kur galėjo būti 50-50 vieną į kitą pusę. Toliau, Europos taurėje taip, du pralaimėjimai, bet Badalonoje jie labai gerai sukovojo su elitinė Ispanijos komanda, nesvarbu, kad jie irgi nežaidžia geriausio krepšinio, bet jie buvo arti pergalės ir netgi turėjo laimėtas rungtynės. Dabar už ką atleis? Nėra už ką atleis. Dabar kol kas Kemzūra, nu tikrai, nu nėra už ką, būkit lygitas pas Lietkabelį atveju. Taip, Lietkabelis gavo labai stipriai nuo ryto, bet kada Lietkabelis džipė laimėjo su Čanaku, lygiai taip pat pralaimėdavo Lietkabelis džipė su Čanaku. Tai vėlgi nieko netsitiko baisaus. Lietkabelis pralaimėjo pirmą sezono mačą Neptūnui, pralaimėjo susirinkęs pasieniravęs kartu vos porą treniruočių, nes ir Sabeckis prisijungė, ir Valinskas nesiniai buvo, po rinktinės buvo grįžęs ir Vydis su Maldūnu. Vėliau nieko neįvyko. Lygiai tas pats Europos taurėje pralaimėta, taip, labai turbūt nemaloniai tas pralaimėjimas Ulmui, bet Lietkabelis išvykose niekada nežibėdavo. Taip, gal geresnė kova galima buvo mesti, čia galima visokių ieškoti dalykų, bet kol kas nieko neįvyko, kad dabar jau sakytum, kad jau Čanakas sudina Vairogą ir Štelmacherį ir Lux Express ir siunčia į Rygą, arba Kemzūrą, žinai, kraunosi tašės ir važiuoja namo į Kauną. Nieko tokio neatsitiko. Aišku, žinai, Vulsan labai patogu, jie turi Džordžią Gagičių. Tai čia toks juokas, nes kartais žmonės, kai pasakai juokais ir nepasakai, kad čia juokas, pradeda kabinėtis, kad klausyk šitas nusišneka, tai visiems pasakau juokas. Vulsan galėtų sutaupyti pinigų. Gagičius nereikia nutraukinėti, nutraukiu Kemzūrą, trenerį taip ar taip reikės turbūt keisti, pasiėmi Čanaką, sutaupai pinigų. Čia juokas, dar kartą sakau tik tai. Čia žinai, kaip mažutis būdavo ir Būtautas, tai Čanakas ir Gagičius. Čia toks tandema, žinai. Tai aš tai, ką žinau, kaip tu vertini šansus, ar gali Čanakas grįžti į Lietuvą ar ne? Aš tai, jeigu dabar reiktų dėti pinigus, dėčiau, kad Čanakas grįžti į Lietuvą šį sezoną. Va tokį drąsų. Tik nežinau, į kurią komandą. Susilažinom, kad ne. Galim susilažinti. Susilažinom. Iš ko? Iš nealkoholinio. Nu, man nektualu, tai gerai. Tai tu geri nealkoholinio? Gerai, dvigubą natūralių sulčių. Gerai. Apelsinai. Gerai. Gerai, ir čia turbūt tik tai dvi kandidatūras, arba Vuls, arba Lietkabelis, nu kur daugiau, nu Žalgiris ne, Rytas ne, o ten į kokius Šiaulius, arba ten kokį Nevėžį, ar Mažeikius tikrai neįstai.
Nežinau, man atrodo tokia, kol kas sakau, nėra jokio pagrindo kalbėti apie Kemzūros keitimą arba apie Štelmacherio. Man daug kas, aišku, nepatinka, tarkim, Štelmacherio. Žaidime mes galim jau pereiti per rungtynių tarp Ryto ir Lietkabelio. Du kėlinius buvo labai gera kova ir emocijos, viskas. Lietkabelis puikiai laikėsi, pirmavo, antro kėlinio vidury dar turėjo pliusą, bet galiausiai išėjo pertrauką su minus 5, kur jau visiškai paleido tą antro kėlinio antrą pusę, o po pertraukos Rytas nulaužė rungtynę su žemų penketu. Su žemų penketu ir Lietkabelis turbūt nei vieno metimo iš žaidimo neįmetė. Tik baudom, ar kaip ten surinko? Taip, penki taškeliai ten taškelį, buvo baudeliam. Jo, taip. Tai nu, labai blogai. Taip, Lietkabelis žaidė be tikrai dviejų svarbių žaidėjų, bet be Bičkauskio jau žaidžia visą sezono pradžią. Lygiai taip pat ir Sirvidžio indėlio trūksta. Traumuotas, taip? Taip, žaidėjas. Pasisukęs čiurną. Taip. Tai dar galima paminėti, kad Lietkabelis labai daug kamuolių atsikovojo. 15 prieš rytą, 15 kamuolių polime ir ypač ten ketvirtam kelinyje, aišku, ketvirtas kelinys jau ir rytas matėm, ir rotacijos prasidėjo, jaunimas buvo pradedamas leisti į sudėtį. Abi komandos po pralaimėjimo Europos turnyruose. Tai motivacijos, ir kaip ir Giedrius Žibėnas paminėjo, ryto reakcija, motivacija tikrai buvo labai gera. Ir ko reikėjo tikėtis, kad rytas Jeep Arenoje su soldautu patekti rungtynės, turėjau padėti patekti rungtynės keletai savo draugų. Pro slaptą įėjimą, pro požymius, pro bunkerį įsivedi, ne? Ne, ten nėra, čia ne Kinsto salė, kur bunkeriai buvo. Tai va, tai... Bet į Kinsto salė Ilgiukas, ten nepraeisi pro Ilgiuką. Tai va, tai tikrai ryto žaidimas, sakau, po tų rungtynių gal išvykoje Prancūzijoje kažkiek tai kilo kažkokių tai klausimų, bet manau, kad tie klausimai yra sprendžiami ir vėl tikrai sudėtis iš ryto šitos rungtynėse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 žaidėjai dviženkliuose taškuose ir tiek pat žaidėjų, man atrodo, 6 naudingumo. Gorchimas tik su 12 taškų 9 balai. Taip, kad nu, tai arti, sakykim taip. Tai taip, kad tikrai komandinis darbas, gera pergalė, o Lietkabeliui laukia tikrai nelengvas tarpas. Dabar su Trento mes prieisim gal prie taip, to. Prieisim. Šitą pergalę būtina, norim taip, galvoti faktas, apie faktas. Toliau Žalgiris, toliau išvyka Gran Canaria ir namie Jonava ir Burgas. Ir išvykai Juventusas, Turk Telekomas, Mažeikiai. Ir atsikvėpti galės tik tais prieš, nežinau, Šlionską ir Šiaulius. Tai aš kalbu apie tokį intensyvų Lietkabelio grafiką. Tai iki naujų metų, kiek yra numatyta paimti pergalių, sakykim taip, tai komandos laukia didžiulis krūvis ir tam pačiam treneriui didžiulė atsakomybė. Sufleruoja man, kad Čanakas jau krausis lagaminus ant kalėdų. Čanakas negrįžt. Kaip sakoma, per gal kalėdas. Aš mano spėjimas, šiandien spėjau. Sutik kalėdas su sena hebra, ne? Toks bus šūkis. Sutik kalėdas su sena hebra. Jeigu daugiau tas rungtynės pasižiūrėjus, tai man trečiam kelni trūko idėjus. Man atrodė, Štelmacheris pasimetęs, nesuprantantis, ką reikia daryti. Keitimai vienas po kito rotuoja, ieško, nieks negali. Džiugas Slavinskas vienintelis atrodė žaidėjas, kuris kaip jis kovoja dėl tų kamuolių. Orelikas, be abejo, yra Orelikas. Ne, aš apie trečią kelnį būtent kalbu. Taip, Orelikas be abejo buvo geriausias šitose rungtynėse, bet aš kalbu apie sunkius momentus. Kai komandai grajus ėjo, Orelikas tempė ir patraukė ir Varnas ten, ir Valinskas, viskas okei. Bet trečiam kelnikai reikėjo kažką imtis, Orelikas neturėjo šansų, jį pasiėmė už gerklės. Tada vienintelis Slavinskas savo kamuoliais. Kaip išėmė iš rungtynių. Jo, Valinsko pirma pusė buvo gan nebloga. Taip. Kiek ten, 9 taškai, 5 asistai, man atrodo. Jis pabaigė pirmą pusę. Ir po to 0. 0. Tai savo darbą atliko ryto gynėjai gerai. Taip, žinai, ir vėl pasižiūrime tai, kad Hadžibegovičius geriau atrodo centru negu sunkiuoju kraštu. Taip.
tie centrai, tarkim, Popovičius, Maldūnas tampa tokių trumpų atkarpų, bet vėl tas pats ateinam į rungtynės Donatas Sabeckis rungtynėse, kur žaidi su geru varžovo minus 3. Tai su tokiu žaidimu jis tikrai nevertas. Donatas Sabeckis su laikinu kontraktu ir manau, kad Lietkabelis tikrai rinkoje dairosi ir kiek teko girdėti, tikrai dairosi, kuom pasikeisti, kuom pasistiprinti netgi. Pasistiprinti, nes Bičkauskis grįž, bet ieško dar vieno atako organizatorius, ar ne? O taip, čia tokio įdomu. Tai va, tai tikiuosi, kad Lietkabelis įsitrauks kažką, nes su Donatu Sabeckiu, nu tu nieko nelaimėsi. Kaip be būtų, Sabeckis tikrai, sakau, geras vyras, viskas gerai, bet šitoje komandoje jisai atrodo neranda savo vietos. Ir sakau, ir kai tik tai rungtynės kažkokios, tarkim Ulme, vėl minusas. Bet reikia neužmiršti, kad Valinskas, kuris dabar yra pagrindinis įžaidėjas, nu jūs darykit nėra ką įžaidėjas. Norit, jis taip. Nėra įžaidėjas, taip, jis yra 2-1, jis iš bėdos gali sužaisti, jis yra tikrai puikiai mokantis susikurti pozicijas, žaidėjas, kuris gali daryti taškus, kuris gali daryti rezultatą, bet jam ir taškus daryti, ir dar vadovauti, priimti teisingus sprendimus, savalaikiai perdavimai, į daryti tą patį, ką ir Štelmacheris spaudos konferencijoje paminėjo, kad patinka žaidėjai, kurie daro savo komandos draugus geresniais. Valinskas individualiai labai pajėgus žaidėjas, bet tai nėra ekstra klasės, kalbu apie Europos taurę, apie, imkim, kad ir top 4 Lietuvos lygos komandas, ne, kad ekstra klasės žaidėjas, kuris dar sugebėtų puikiai ir kurti, nu, tada Valinsko ir kaina ir turbūt jis būtų kažkur tai žaistų užsienyje. Mane tik, žinai, nuvylė šito rungtynių, kad 21 taškas, reikia turėti tokių aplinkybių, kad Echodas nežaidė dėl Čiurnos, Razevičius dar negrįžo. Taip, Lietkabelis neturėjo Deividas ir Vydžio, akivaizdu, bet Razevičius Echodas yra daugiau negu Deividas ir Vydis, jūs sakykit, ką norit. Razevičius iš vis yra vienas geriausių lygos trečių numerių, Echodas vienas geriausių centrų, bet Dževinas dėl Aurie man patinka, nežinau, mano kolegos Vatautvedas penktam kelyje neturi akies, man dėl Aurie patinka, jis savo darbą mano akim atlieka gerai. Man dar kas patinka, kodėl aš taip drąsiai prognozavau, kad Rytas nežiūrinti tai ir pasilieku prie tos pačios nuomonės, tebūnie aš suklysiu, galimai, bet apie čempionų lygą, kad čempionų lygoje Rytas turėtų, nu, tikrai tą pirmą vietą pasimti, nežiūrint tą pirmą pralaimėjimą Prancūzijoje. Kodėl? Kad komandiniai veiksmai, kamulio judėjimas, apie 25 berods perdavimus atliko 24 su Lietkabeliu. Kitas dalykas, rotacijos. Rytui reikia išspręsti vieną problemą, kad ne tik sėkmingai žaistų Lietuvos krepšinio lygoje, bet ir Europoje, tai yra gynyba. Ir šitos rungtynės prieš, reikia gerbti ir tą patį Lietkabelį, tai yra Europos taurės komanda. Taip, turi problemų su rotacijom Lietkabelis, su traumuotais žaidėjais, kai kurie žaidėjai nefunkcionuoja, kalbu apie Lietkabelį. Bet Rytas tikrai gynyboje, nu, parodė, kad šitose rungtynėse gali, ypač žaidžiant namie, prie savo fantastiškos publikos palaikymo, gali tikrai sužaisti geras rungtynės. Ir gynyboje. Taip, tai pasižiūrėkim, kas Lietkabelio laukia toliau, o laukia rungtynės su Trento ekipa Europos taurėje. Trentas šiuo metu turi 0-3, nieko nestebina. Pralaimėjimai 10 taškų skirtumų Ulmui, pralaimėjimas 7 taškais namie Burgų Bresu ir pralaimėjimas 14 taškų skirtumų Gran Canarijai. Trentas, namie irgi pralaimėjo Gran Canarijai. Trentas prieš kelionę į Panevėžį laimėjo vakar dramatišką mačą 85-84 prieš Varezės klubą. Kol kas Italijos lygoje kaip ir viskas neblogai. Turint omeny jų pajėgumą 3-1, šešta vieta, kol kas viskas tikrai labai puikiai. Pasižiūrėkime lyderius. Lyderiai, aišku, yra amerikiečiai, tai yra tradiciškai šitoj komandoj. Vienas, žinai, lyderiai amerikiečiai, bet rezultatyviausiai yra Latvijas ir Italas. Taip.
Andrejus Gražulis 11,7 taško 12,3 naudingumo balų, bet jo statistika gal labiau naudingumo balų išpučia 18 balų 14 taškų prieš Ulmą, vėliau šiek tiek kukliau žaidė. Mane labiausiai stebina Paulus Bilija, tai yra veteranas italas 33 metų, centras, kuris Milane buvo nepastebimas, žaisdavo tik Italijos lygoje, traumų kamuojamas, šiaip centras atletiškas irgi, vienose rungtynėse 17.26 balai, kitose 6.9 taškai, tai irgi statistika šiek tiek išpučia, bet iš esmės daugiausiai kamuolį savo rankose turi, daugiausiai sprendimų priema Kuinas Elisas, tai yra dar vienas gynėjas, United Kingdom, didžiosios Britanijos krepšininkas. Rinktinės žaidėjas. Taip, rinktinės žaidėjas. Jis turi ir metimų, turi ir kamuolio savo rankose, jis skirsto neblogai. Šiaip pasižiūrėjusi Trento, kuo skiriasi nuo ankstesnių metų Trentų, šitas kamuolio dalintis moka. Bendrai statistikoje komanda, sakykime taip, žiūrint Italijos pirmenybėse 20, tavo paminėtų, 20 rezultatyvių klysta. 14-15 vidurkis klaidų, bet kamuolių, ką tu ir minėjai, 20 rezultatyvių perdavimų ir Europos tauriai 18 rezultatyvių perdavimų. Bet Europos tauriai išskirtinai komanda, kodėl buvo, jeigu tau teko matyti, aš vieną su Gran Canaria žiūrėjau rungtynės, tai klaidų skaičius vidutiniškai 17, bene viena daugiausiai klystančių ir tos klaidos tokios tikrai vaikiškos į perdavimo linijas, perimti kamuoliai ir atrodo komanda, kaip ir turi polime talento, gali ten daryti tą rezultatą ir gynyboje turbūt yra tikrai pagerėjusi tą gynybą palyginus su ankstesniais metais ir kažkokios rotacijos yra, bet klaidos nu, yra didžiausia problema šitos komandos. Taip, tai... Ir pataikymas iš perimetro, kur galima čitinti prieš 27%. Taip, tai komanda tikrai žaidėjai vėl kartais žiūrint rungtynėse susidaro įspūdis, kad kai kurie žaidėjai nesulaukia to perdavimo ir tas metimų pasirinkimas kartais yra toks nukvailokas. Ai, aš neįsimečiau vieną, antrą, trečią taką, dabar atėjo mano eilė, bam, pila tokį, nu, tokį keistą netgi metimą, sakykim taip. Neteisingą metimą. Tai atsispindi ir statistikoje. Ir italą irgi Davidas Alviti, dar vienas iš Milano atvykęs žaidėjas po 9 taškus metą, Toto Forajus 8 taškus lygęs komandoj. Šiaip daug buvo statyti ant Kamaro Boldvino. Tarp kitko šitas žaidėjas domino rytą, kai jis dar Vokietijoje žaidė, Vokietijoje gerai užlošė, bet dabar patyrė traumą Kamaras Boldvinas, jis turėjo būti vienas perimetro lyderių, nors pirmi du turai jam nesusiklostė, po 7 taškus rinko. Toliau Prentisas Hubas, mes irgi esame minėję, kad vasarą irgi domino ryto komandą, Vokietijoje rungtynėjęs žaidėjas, kol kas jam švelniai tariant neina žaidimas. 4-33 metimai žaidimo per 3 mačius. Kol kas Prentisas Hubas nieko negali pataikyti, 1-11 dvitaškių, 3-22 tritaškiai. Tai kol kas tikrai tragiškai atrodo, nors žaidžia tikrai labai nemažai, tai yra 24 minučių žaidėjas, tai Prentisas Hubas dar tas vienas toks rezervas ir vakar 14 taškų. Turbūt neįmanoma, prašiau mesti, 11-1 ir tragedija. 2 taškiai ir 22-3 tritaškiai. Taip, tai va, tai šiaip Trentas tokio komanda, kur taip visada pasižymėdavo savanaudžiai tokie, žinai, labai labai traukiami amerikiečių, dabar taip legionierių, bet matom ir Britas yra, ir Latvijas yra, ir Prentisas Hubas, tai pagrindinis žaidėjas, kol kas jam neina. Tai Trentas turi daug problemų ir Lietkabelis būtinai turi iškovoti pergalę. Čia net nėra kalbų jokių. Norint Europos taurėje kovoti dėl patekimo į kitą etapą, reikia Emanuelio Molinos auklėtinius apsilošti. Ir aš spėjau, kad Lietkabelis namie pasiims. Prognozuoju, kad taip. Gerai. Toliau, Vilniaus Vilkai irgi sieks pirmosios pergalės ir pirmą kartą Europos taurėje žais namie. Žais prie Stambulo Bešiktaš komandą. Bešiktažas, Dušan Olimpijevičiaus auklėtiniai, komanda neturinti labai daug seksualių pavardžių, bet komanda žaidžianti komandiškai ir labai gerai besiginanti ekipa. Galim pasižiūrėti jos rezultatus. Europos taurėje pirmajame ture
Pirmajame ture buvo laimėta prieš Badaloną, išvyko 63-62, namie 92-70 sutriuškintas Slobožanskas Prometei komanda. Viena iš tokių stipresnių komandų. Taip, taip, sakykime, žiūrėtume, kad tai 5-6 komanda taip. Tikrai. Bendroje įskaitoje ir praeitą savaitę 73-66 įveikta C9 Olimpija. Vietiniam fronte irgi ta kol kas... Ta pati C9 Olimpija, jinai nebus lengvas varžovas. Mačiau būtent šitas rungtynės, tai tikrai pakankamai įdomi komanda ir geros rungtynės buvo šiaip. Taip, Turkijos čempionate 2-2, pirmam turėjo pralaimėta Darušafakai, vėliau pralaimėta Bursasporui, bet pergalės irgi rezultatai, 69-54 prieš Tofašą. Toliau 79-58 praeitam turė irgi laimėta. Tai matom, kad Bešiktašas tikrai komanda, kuri žaidžia nuo gynybos, drusmingo komanda, tarkim, ko Čanakas neišreikalavo, tą matom Olimpijevičius geba išreikalauti. Turi savo komandą irgi Eurolygos žaidėją, Džoną Metjusą, kuris praeitą sezoną buvo ASVL sudėtyje. Turi Dereką Nidhemą, jo gerą pažįstamą, kuris na, toks pusiau negyvas, galima taip sakyti. Labai įdomus legionierius yra Metas Mičelas. Mičelas, taip. Polėjas vienas iš tų, kur gali kilti aukštesnį lygį tikrai. Leitonas Hamonsas geras, Ankelis Delgado, toks galingas centras, toks gerai sudėtas Dominikos Respublikos žaidėjas, matėm į pasaulio čempionate. Tai Bešiktažas tikrai komanda turinti įdomių žaidėjų, žaidžianti drausmingai. Ir rotacijoje turi įdomių vietinių žaidėjų. Įgytas Arslanas. Taip. Vienas iš jų 13,7 taško vidurkis, 13 balų, nusileidžia taškais tik Džoną Metjusui, kuris po 16 renka. Metas Mičelas po 12, Berkas su Gurlu po 9, Sankelis Delgado 8,3 kamulio. Tai vat po krepšiais reikės su juo tvarkytis, reikės Mekovulo darbą. Mackevičius matėm po gerų rungtynių su Lietkabelio prieš Jonavą nelabai. Įsipaišė, nedaug žaidė. Leitinas Hamonsas po 6 taškus, Derekas Nidhemas po 3,5, ten kankinamas traumų, toks matosi, kad jau jo geriausios dienos praeity, bet gal Olimpijevičius atgaivins jį. 33 metų gynėja, kaip tik prieš 3 dienas šventė, 33 gimtadienį. Bet Turkijos lyga jis visai neblogai žaidžia. Pataiko Eurocup'e, jis 5-0 niekaip negali atsidaryti, bet Turkijos lygoje vis dar solidžiai atrodo. Taip, ir ką tu galvoji, ar pavyks Vilkam atsidaryti ar ne? Aš manau, kad Bešiktažas laimė Vilniui. Prognozuojam? Taip. Vilkai. Vilkai. Nu, duok dievę, kad pavyktų laimėti tą pirmą pergalę. Aš sakau Vilkai, kad abi lietuvių komandos pasims pergalės. Šiaip iš vis būsiu pozityvus. Daisim iki Žalgirio, tai visos trys lietuvių komandos šią savaitę laimės namie. Kaip tik ir Žalgiris. Žalgiris uždarys šią savaitę tarptautinę, žais prieš Valencijos klubą namie, penktadienį rungtynės Kauno Žalgirio arenoje, visi bilietai parduoti. Valencija sezoną pradėjo labai gerai, pradėjo trimis pergalėmis, pastarąjį turą pralaimėjo prie Stambulo Anadolu Efes išvykoje, bet pergalės buvo pasiektos namie, visos namie prieš Monaką, 5 Fenerį 3, 9 Makabį ir 4 pralaimėta Anadolu Efes ekipai. Matom, kad vasarą Valencija pasistiprino. Kol kas, aišku, geriausiai veikiantis pastiprinimas yra Semi Odželiai. Už jį buvo sumokėta išpirka netgi. Pastaruosius du mačus jis praleido dėl traumos. Nežinia, kaip prie Žalgirį bus. Gal žai šiaip svarbus žaidėjas. Po 13,5 taško 16 balų. Damienas Inglisas po 11 taškų beveik renka, tai atvykėlis iš Gran Kanarijos, naujokas Eurolygoje. Brennas Deivisas mums visiems gerai pažįstamas. Taip, neblogai, 10 taškų per 19 minučių, tai vidutiniškai, bet atkreipdėmėsi į prarąją. 4 žaidėjai dviženklininkai, tai minėjo Modželį, Inglisas, Krisas Džonsas 10,5, 10 Deivisas ir toliau 5 taškai. Taip. Ir toliau 5 taškeliai, toliau visas būrys žaidėjo po 5 taškelius. Tai Kesiusis Robertsonas naujokas, Viktoras Klaveras veteranas, Stefanas Jovičius veteranas, Jaime Pradija, Bobokaras Tuore 4-8, 4-5 Puerto, 4-2 Riuversas, ir toliau ten 2-7 Ferrando. Tai iš esmės Jaredas Harperis dar trumuotas, pridėkim šitą žaidėją, kuris irgi antrą sezoną Eurolygoje žaidžia. Tai Valencija man tokia labai pažeidžiama komanda.
dėl rotacijos tavo paminėtos, bet žaidimas yra smarkiai pagerintas. Ir jei pamini, Valencijos šiaip tai buvo minima, kad tarp sezonį gali net ir treneris pasikeisti, bet išsaugojo testinumą. Tikiuosi, kad jų kantrybė Valencijos komanda, man visada simpatiška komanda, organizacija, gražus miestas, nekartą pačiam yra tekę tenais žaisti. Tai tikiuosi, kad Žalgiris iškovos pergalę, nors žaidimas šiaip yra tikrai smarkiai pagerėjusi gynyba visų pirma. Atletiškumo daugiau, fiziškumo. Taip. Kitas dalykas, ką mačiau, kamuolio judėjimas ir kamuolio dalinimasis yra tikrai geresnis nei lyginus su praėjusiu sezonu. Ir kur gali būti Žalgiris pažeidžiamas, tai gan įdomios ketvirtos pozicijos yra. Aš nekalbu, kada Roland Schmitz bus, sakykim, taip, ketvirtoj pozicijoje, jis fiziškai gali atstovėti, nes tas pats Brendanas Deivisas yra leidžiamas ketvirtų numeriu, kuris gan ir vidutinį pataiko, ir nugaras sužaidžia. Matosi, kad ir tą tritaškį jis gali užsikelti visiškai laisvas būdamas, bet nugara, kamuoliai, manau, kad jis po nesėkmingo praėjusio sezono Italijoje, pas legendinį trenerį, Messina, tikrai surado savo terpę Ispanijoje ir ketvirtoj pozicijoje be jo tavo paminėtas dar yra Inglišas Demelas. Inglišas, kuris sakykim, taip pat gali ir na, sakykim taip, iš perimetro gal daug netakuoja, bet turi metimą. Man jėga, jisai turi jėgos, fiziškumo, jisai ir tik repšio tikrai toliau pasidaro. Šitie ketvirti numeriai buvo nusiemę kamuolį, jie traukė į greitą puolimą. Gali persivaryti nuo kranto iki kranto, sakykim, coast to coast, ne? Taip. Greitas žaidimas, kaip pavyks Žalgiriui stabdyti Valencijos greitą puolimą, greitas atakas. Toliau ne vienose rungtynėse Chrisas Jonesas ir paskutinėse rungtynėse namuose jisai centruoja ant laupausto prieš fiziškai silpnesnius žaidėjus, tai gali prieš mūsų tą patį Evansą bandyti tą daryti. Bet Evansas pakankamai stiprus. Taip, bet gali tą patį daryti prieš Mitrolongą. Manau, kad ir Lekavičius gavo savo minučių. Sakai? Manau, kad taip. Kodėl? Reikia patiksinti, kad Semi Odželiai grįžo jau į aikštę rungtynėse su Madresa, tai reiškia, prie Žalgirį tikrai žais. Valencija vakar laimėjo prieš Madresą 84-79. Geros rungtynės buvo. Geros, bet šiaip mūsų draugai Uniclub Casino and Betting sako, kad Žalgiris yra pakankamai ryškus favoritas. Procentas taip apie 60-40. Tai yra vėl tiesioginis oponentas dėl patekimo į atkrintamasias, į krintamasias, nesvarbu. Ir šitą pergalę Žalgirio skaičiuojasi už dvi. Taip. Sakykim, tu eini į viršų. Tai dvitaškis toks. Toks dvitaškis, jo, tu jos leidi į apačią, nes rekordas yra tas pats šiai dienai. Tai Žalgiris turi dėl ko kovoti ir galų gale statistiškai mes matom, kad Žalgiris vis išsitraukė tas rungtynės, turiu menį, prieš Servena Zvezdą. Prieš Virtusą. Mes, taip, Ispanijoje išvykai mes ir prognozavom praeitą savaitę, taip, kad vienas pergalė bus, kad Baskus paims. Prieš Madrido Realą Žalgirį žaidė gerai. Mano nuomonė, žaidė gerai. Taip, Realas šiandien dieną yra elitas. Tiek Eurolygoje, tiek Ispanijos pirmenybėse viskas tvarkojo, bet rungtynės buvo geros. Ir aš laukiu Žalgirio gerų rungtynių. Laukiu tokių, kad nebūtų to, kaip ten Žalgirio stiliaus, kad comebackai kažkokie tai. O nuo pirmos minutės paimti ir pavojinga komanda Valencijos, kad labai gerai tose rungtynėse, kur iškovojo pergalės, gerai startuoja. Ir netgi pralaimėjimas prieš Anadolu Efes, tai komplimentas didžiausias yra individualiem veiksmam ir talentui Anadolu Efes žaidėjai, kurie sugebėjo pataikyti tikrai sudėtingus metimus. Galėjo Valencija turėti taip. 4-0. Taip, taip. Bet prognozuočiau, kad Žalgiris fiziškumu, kietų kontaktų, užsivedimų
Ir dar vienas toks indikatorius, ko Žalgiris silpniau sužaidžia rungtynės LKL, be nusiteikimo ar ką vakar. Jo, prieš Nevėžį vos šešiais laimėta. Taip, bet tai yra pergalė. Gali būti, kad bus vėl geras impulsas ir turėtų sėkti pergalę. Tikiuosi, kad bus taip, kaip praeitą sezoną Kaune, kur Valencija irgi gavo ausų. Šiaip Mumbrų lieka ištikima savo rotacija, labai daug rotuoja. Tarkim, Kristas Džonsas 26 minutės daugiausiai. Mane nustebino faktas, kad Kesiusias Robertsonas žaidžia 25 minutės. Nors jis renka po 5,2 taško, bet 0,2 minuso naudingumo balų. Žaidėjas yra prametęs visus 8 dvitaškius ir pataikė 6 tritaškius iš 19. Tai tik tai tritaškius metą. Tai tokia rotacija vėl kaip visada, Mumbrų. Aš irgi kažkaip nebijoju Žalgirio pergalio. Manau, kad mūsų draugai Uniklubas... Labai teisingai sudėliojo procentus, aš irgi manau, kad Žalgiris iškovos pergalę. Šiaip Žalgiris žais penktadienį, ketvirtadienį, du mačiai, kurios būtina pažiūrėti, 19.30 Lietuvos laikų Partizanas priema Zvezdą ir 21.5 vos pasibaigos Realas priema Barsą. Du derbiai ketvirtadienį. Du El Klasikai turbūt, taip. Taip, taip, ispaniškos El Klasikas ir serbiškas. Ir serbiškos kautynės. Jo. Ir serbiškos kautynės, tai va, tai tikrai įdomu, penktadienį Žalgiris 20 valandą tradiciškai, tai, nu, jeigu Žalgiris 4-1, realiai viskas taip, kaip ir buvo prognozuota, ar ne, nes pasižiūrėjant tvarkaraštį Virtusas, Zvezda, Real išvyka, Baskonė, Valencija. Tas pats Virtusas, kitą matom, savaitę, po pralaimėjimo Žalgiriui skina 3 pergalės, tai nebuvo lengvas varžovas. Taip, taip, ir kitą savaitę atvyksta Svelis, kurį vėl jau reikės mušti. Jau vėl reikės mušti, jau vėl mes kalbėsim, kad mušimas vėlė. Ir be gailėšio. Ir be gailėšio. Tada lauks išvyką į Anadolą, išvyką į Panatnaikosą, va ten jau bus įdomu. Bet nestatykime vežimo prieš arklį, kaip sako Jonas Kazlauskas. Pakalbėsime dabar į remėjų dalyje, atsakysim į klausimus, kurių yra tikrai įvairių, ar apie Lekavičius, ir apie Vijadas ir panašiai. Ačiū jums visiems ir iki kitos savaitės. Iki malonaus. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.